Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Enjoy? Yes. Let's do it. 5, 4, 3, 2, 1, go. 200 meters out of the back to the left. Sveikinu finišavus. Ačiū. Kaip jūs? Fucking hell. Kas buvo pabaigai? Kažkur truputėlį kliuvo? Turėjom... Šiaip tai toks vyriškas greičio ruožas, visai smagus. Mūsų aišku, kad taktika buvo visiškai konservatyvi. Tiesiog daryti tai, ką turim daryti ir neįsivelti į jokius reikalus. Tai aš jums galiu pasakyti, kad važiuodamas per akmenis kaip pensininkas, bet kaip pensininkas, aš sugebėjau pramušti 3 ratus. Mes išnaudojom visas gyvybės, kiek tik tai galima būti. Tai aš tiesą pasakius neįsivaizduoju, kaip čia greičiau galima buvo važiuoti, arba sunku pasakyti. Turėjom keletą blūdų, tokį vieną mažiuką, vieną pusiau, vieną tokią truputį didesnį. Nu tai ką, žodžiu, jaučiuosi, kad esam pašventinti ir labai gerai, kaip pirma diena baigėsi, tai turbūt tai yra svarbiausia. Tai buvot aplenkę Fernando Alonso ir fiziškai vienoje vietoje kažkada, po to jis atsigrėbė truputėlį. Fernando, tiesą pasakius, gal kokią klaidą buvo padaręs, nes mes, jeigu ir lenkėm, tai nematėm to. Bet buvo šiandieną čia daug veiksmo. Jezidas mus 2 kartus lenkė, labai greitas. Panašu, kad žemės rutulė važiavo ir dar kartą. Matyt, kad klaidų darė vienaip ar kitaip. Visi. Aišku, čia šitas greičių ruožas, jeigu taip važiuoti net ir pakankamai ramiai, nepramušinėt ratų ir nepaklystant, tai būtų buvęs žiauriai geras. Tai va, nu bet, sakyt, taip reikia dar pradžioj padaryti. Galim paguosti, kad kokie 3 ar 4 automobiliai finišavo 3 ratais. Tai čia nieko nuostabaus. Aš galiu jums parodyti atsarginių ratų komplektą, kuris yra Čik, turim reikalą, ne? Čia net nežinau, nuo kurio nuleido. Nu, žodžiu, ratai kentėjo. Stipriai. Visi 3 yra nuleisti, tai pabaigai aš jau pats savęs bijojau. Vienas dar klausimas pabaigai labai trumpas, bet atsakymas gal nebus toks trumpas. Kaip Filipe? Nu, paklauskit jo, šiaip tai man jisai patinka. Jisai turi savo strategiją.
turi savo nuomonę. Vienoje vietoje nepasiteisino, nu bet okei, taip sakysim, pabandėm, pasižiūrėjom, man atrodė, kad aš labai aiškiai matau vėžes, o jam bet atrodė, kad kitur reikia važiuoti, tai čia toksai truputį didesnis pasivažinėjimas buvo iš šono, nu bet okei, manau, kad mes pasibandėm, aš kažkaip gal nenoriu labai čia kažkaip reaguoti, nes, nu, mum reikės daug dirbti drauge. Ir tai, kad jisai šiaip gerai dirba savo darbą, tai vienareikšmiai. Nu, prasme, tikrai matosi, labai gerai pataiko į metrus, ta prasme, tai toksai, turėjom tokių keletą gal situacijų aštresnių važiavimo prasme, o šiaip tai, kaip pažiūrėjau, tai tokia taika ir ramybė visiškai. Aš nebūdingai ramus, bet ir, nežinau, senstu gal. Tai va. Jo, per Akmenynus ten gavosi taip, kad mes važiavom per Akmenis atsargiai ir tada Alonso buvo pirmasis tokia trijuliai. Tai kažkaip galvoju, nu, Alonso, nu, tegul jisai važiuoja priekį ir iš paskos dar du, vienas Bagis ir Vaidas. Nu, tada supratau, kad mes jau gyvensim dulkėse, čia nieko nebus. Nu, bet irgi susitaikai su tuo ir viskas gerai. Džiaugiuosi už Vaidą, manau, jo. Labai preliminariai ir gali daug kas keistis, bet Vaidas gal net pirmas kol kas etape, bet nežinia, dėl visų checkpointų žiūrėsim. Geras. Bet būtų fainas pasiekimas etapas. Būtų kaip minimum labai stipru. Būtų kaip minimum labai stipru, tai laikykim kumščius, kad taip ir būtų. Tai va. Ačiū, bet gerai, tai ačiū. Žodžiu. Viską matėte patys. No, I think at the end we make it good. Okay, we make a small mistake of navigation. Then 1 or 2 times looking for the waypoints, but okay, not so difficult. The mistake of navigation was to look for a track that I think was correct and was not. 1 or 2 minutes when something like this, but the rest was okay. 3 punctures, a lot of rocks, so I think we are good, we are at the finish, and this is the main thing. We have, in my opinion, we have a very good, okay, it was a good communication, so, I think. How is your driver? Please, can you leave So, okay, now I can. No, very good, very good. I think we, no stress zero stress inside of the car. We manage very good. I think we have all the tools to make a good race. That's my feeling right now. You've been practicing to change wheels in the bivouac. You had a chance to do it in a battle conditions? Now we already have some nice training again. So in proper against the time. Proper job. I think we make it good as well, but okay, it's never good to have 3 punctures, because then you need to go slowly and don't take any risk. We are here at the end. That's the important. Yes, I can tell you that at least 3 or 4 cars came to the finish line with free wheels, on a free wheel, so it was a common thing, I believe. Yeah, it's like this. I think will be most of the stages like this. So we need to take care about the tires, maybe more. I'm not sure, or attack more. I don't know. But with 3 tires, I think we need to. And just one time we have 2 punctures at the same time. It's like this. We need to manage. Magistralės. Gavom dizelio, dieve kaip gerai. Važiavom kiek kilometrų, vieną degalinę davažiavom, kur pilna fūro, laukti nežinau, gal pusę valandos būtų reikėjo. Tai Dakaro terminais tai yra 5 savaitės. Tai va, tai dabar šiaip netaip davažiavom iki kitos degalinės ir dieve mano, išgelbėjimas. Kūras, benzino be problemų, dizelio jokių šansų. Gaudam internetą.
kamuoliai, nu ir nieko nematai, ir dar tie tokios, žinai, akmenys, tai ten jau taip. Bet taip save stabdžiau, žinai, nes taip jau norėjosi, taip, žinai, taip norėjosi, žinai, greit, žinai, išmauti, bet taip gal ramiai, žinai, nes taip. Nu, o po to gerai, žinai, mažiau tų mašinų, mažiau ir važiuoji savo tempų. Kaip keistai čia. Apie kitą, Bruno apie kitą. Jau gal palyginus pagal patalą jūs. Ir padarėm puncture ant smėlio. Eik da! Ką padarėm? Prakirto padangą. A, jo, net Pravarėm visus akmenius, tai popurgas buvo? Nesupratau, nu jeigu buvo tai taip kažkaip, kad labai net nejaučiu, žinai, kai... Bet, žinai, turbūt... Tai pas tavę soft yra, tai ir medium? Čia medium buvo. Keičiam visą stebulę, kadangi įtarimas yra, kad guolis. O jei rimčiau, tai šitas guolis, iš tikrųjų, jis nebuvo naujas prieš Dakarą, bet jis buvo įdėtas prieš mūsų paskutinį Lenkijos etapą. Tai jis nuvažiavęs 200 ten su kažkiek kilometrų. Tai jau jis yra neardomas. Tai mes išvažiavom su juo. Ir kadangi Lenkijoje turėjom įvykį, jis matyt galėjo gauti smūgių. Guoliai bijo smūgių didelių. Šiandien vėl turėjo porą tokių šuoliukų rimtesnių su priekiniu smūgiu. Tai viskas. Vienintelis guolis, kuris buvo nenaujas, bet tik 200 km, kaip pasakyti, sugeda. Tu esam priversti keisti visą stebulę, nes sunkiai keičiasi šitie guoliai. Daug laiko užima, reikia specįrankių. Tai labai čia brangus šį kartą malonumas šitas gauti. Artūrai? Taip. Ištraukinėju tepalus iš reduktorių, iš greičio dėžės irgi. Patikrinsim jų būklę ir supilsim naujus. Šiaip tepalus tikrinam kasdieną. Žiūrim, ar nėra kažkokių metalo dalelių. Ir pagal tai sprendžiama, šiek tiek susidarom įspūdį apie diferencialų ir greičio dėžės būklę.